Mažų padalinių taktika apipinta mitais. Viena vertus, ji neretai klaidingai siejama tik su specialiųjų operacijų pajėgomis. Kita vertus, prieš kurį laiką Lietuvoje buvo manančių, jog tai pigiausia ir efektyviausia Lietuvos gynybos opcija. Realybė kiek sudėtingesnė. Mažų padalinių taktika turi savų pliusų ir minusų ir negali tapti vieninteliu būdu ginti šalį. Maža to, ją taikyti nėra lengviau nei tradicinė konvencinė karyba, todėl, kad ją vykdant reikalingas kruopštus planavimas ir pasirengimas. Sveiki, mėly žiūrovai, su jumis vėl aš, Alminas Sinevičius, ir jūs užėmėte patrulio bazę. Šiandien mūsų tema yra rezistencija ir konvencija, kur yra sąlyčiai, kur yra priešprieša, o gal jos nėra. Apie tai pakalbėsime su dviem svečiais. Pirmu, tai yra Lietuvos karo akademijos viršininko pavaduotojas ugdymui pulkinis leitenantas Eugenijus Lastauskas. Labas vakaras. Ir kitas svečias, Lietuvos karo akademijos karybos studijų grupės taktikos sekcijos viršininkas majoras Aurimas Metrikis, kuris dar buvęs ir SOP karys. Na, bet ten buvusių gal nebūna, kaip ten pas jūs. Tai netemsiu gumos, tada ir pradėsiu. Tai kaip teoriškai galima būtų apibrėžti, kas yra rezistencija? Na, kaip suprasti tai žmogiškai? Tai turbūt šitoj vietoj pradėsiu. Aš, Alminai, atsinešiau JAV specialių operacijų pajėgų Europoje vadavietę sukurtą leidinį, tai yra Resistance Operating Conceptus, dabar jau išleistas paskutinis penktas berods jo leidimas. Iki tol, iki grubiai 2014 metų visų įvykių Ukrainoje eigos, Jungtinių Amerikos valstijų specialių operacijų pajėgos vykdė savo nekonvencinio karo doktriną. Po jos, po įvykių Ukrainoje atsirado poreikis iš būtent tos vadavietės paimti gerąją tą patirtį, kuri buvo mūsų Baltijos valstybių ir visų kitų aplinkinių valstybių, buvusios rezistencijos tiek po antro pasaulinio karo ir visą tą apjungti ir įgalinti valstybės planuoti galimus veiksmus ateityje. Tai šitame leidinyje iš esmės yra paimti, apibriežti daugybę tos vadinamos rezistencijos aspektų, nustatyti terminai ir paimti tie išdiskutuoti, aprašyti buvusios tos visų Baltijos valstybių rezistencijų pavyzdžiai. Tai jeigu labai trumpai, iš ko susideda ta rezistencija, tai yra du etapai. Pirmas etapas, kuris vyksta nuolat, netgi ir šiuo metu, tai yra resilience, vadinamas terminas, arba atsparumas. Tai mūsų mažų valstybių atsparumas kitų didesnių, tarkim, arba agresorių valstybių įtakos skleidimui mūsų, tarp mūsų visuomenės, paimant per visus nacionalinės galios aspektus. Ten karinė galia, informacinė galia, politinė ar ekonominė. Taip. O rezistencija, jisai virš atsparumo, virš resilience, rezistencija yra kaip po didelės kažkokios galios įsiveržimo į suverenę šalį, būtent aktyvių veiksmų vykdymas atgaunant dalinės okupacijos metu ar pilnos okupacijos metu, išvejant grubiai tą okupantą lauk iš mūsų okupuotos valstybės. Tai būtent, dar kartą pakartosiu, tai yra aktyvus kariniai veiksmai, visas jų spektras tam, kad priverst okupantą atsisakyti savo veiksmų ir išvykti iš okupuotos valstybės. Jeigu labai trumpai. Tai ką aš girdžiu, Tai mes galim tai vadinti kaip tam tikrą karybos būdą, ar tai daugiau gal netgi liečia tam tikrą politinį klausimą, na, valdymo formą okupuotos arba dalinai okupuotos valstybės teritorijoje. Eugenijau, kaip jūs manote? Ar tai daugiau yra, nes aš manau, kad tai yra daugiau tokia jau labai politinė lygmenį iš tikrųjų liečiantis dalykas. Man atrodo, nu, Aurimas labai gražiai čia sudėliojo, ta, ir ko gero mūsų tie broliai amerikiečiai tai yra išskirtiniai savo sugebėjime taip sistemiškai pažiūrėti problemą ir sudėlioti visas procedūras. Bet dabar aš taip gal truputį atsitraukčiau atgal ir taip sakyčiau, žinai, grįžti prie to, vis dėlto,
kas tas yra karas, kas tas yra korinis konfliktas ir, ir, ir apskritai, dėl ko čia viskas vyksta. Tai aš drįšiu sakyti, kad tam tikros valstybės, turėdamos tam tikrų savo interesų, stengiasi primesti savo valią kitom valstybėm. Naudodamas tokius, nu, sakykime, keturis žinomus įrankius. Tai yra diplomatinius, informacinius, kultūrinius, karinius ir ekonominius. Ir dabar šitos valios palaužimas vyksta, nu, taip labai intensyviai ir naudojant dar ypač tos prietaisus, tą galima padaryti. Bet galima padaryti ir šaudant. Galima, nu, numest bombą, nudobti krūvą žmonių ir sakyti, žiūrėkit, vat, jeigu jūs nedarysit taip, kaip aš noriu, tai tada jūs sekantis būsit. Tai, tai va čia aš šiuo atveju sakyčiau, kad, kad jeigu mes taip truputį atsitrauktume atgal, tai aš sakyčiau, kad tai yra mūsų oponentas nori palaužti mūsų valią, primest savo valią, nes nu, tu negali primest savo valią, jeigu nepalauži savos. O čia, va, sakykime, mes šituo atveju, sakom, žiūrėkit, mes rezistuojam, mes priešinamės įvairiosiam formom, kurias mes tik tai surandam, kurios mums prieinamos ir mes išlaikom tą savo valią. Ir ko gero, čia turėtume turbūt daug tų plotmių, galima sakyti apskritai apie tokį bendrą rezistencijos kaip pasipriešinimo oponentui, priešininkui, pasipriešinimo svetimai valiai, kuri stengiamasi primesti visumą. Galima kalbėti, ko gero, ir apie tokį siauresnį, kuris apima, žinai, nepriėmimą informacinių atakų, nepalaužimą po informacinių atakų. Ir jeigu įvyksta karinė agresija, tai pasipriešinimą, ką vat, Aurimas puikiai vardino, ir pasipriešinimą ir agresijos atveju, tam tuose dviejose fazėse. Tai aš tik tais pagražinsiu truputėlį tamstą atgal, ką kalbam iki karinio jau atviro konflikto, tai būtų resilience arba atsparumas šitom visom informaciniam, ekonominiam valios primetimui, o rezistencija yra jau būtent pagal šitą yra aiškiai išbriežta, kuomet okupanto reguliariasios pajėgos kerta, tarkim, okupuojamos valstybės sieną, tuomet jau prasideda būtent jau ta vadinama rezistencija. Ir Aurimai, aš puikiai suprantu, ką kalba šiuo atveju amerikiečiai ir aš sakau, lenkiu galvą prieš jų tą tokį sistematizavimą ir linijos užbraukimą, bet kita vertus, karinės operacijos, mes visi žinom, kaip yra pavojinga užbrėžta linija. Nes priešininkas būtent ir ieško, kur va ta linija, nes linija tai reiškia ryba, reiškia mažesnį suderinimą, mažesnį efektyvumą. Ir būtent šita linija taikos. Tai vat kartais suprantu, bet mano manimu, kad vat, mes tokia, vat, žinot, toksai filmas buvo Resistance Norvego apie Rusijos invaziją į serialas tam į Norvegiją. Tai ten taip ta tokia labai aiškiai apibrieštos tos tokios, va dabar jau užėmė ir, žinai, ir vyko, jos kartais gali ir neras. Bet suprantu, puikiai sutinku, kad jo, tas terminas. Čia šiais laikais iš tikrųjų tas, va, aš suprantu irgi, kad du etapai, iš principo, pasipriešinimas, atgrasimas ir pasipriešinimas. Ja, ne? Ja. Bet vat kaip ir jūs, pritarčiau, kad dabar jau ta riba turbūt tai yra kartais persidengti gali ir mes turėtume tiesiog bendrai veikti. Ir ko gero, mes žinom, kaip visi baigia karo mokslus, kad nu, visada, kada mes atakuojam, tai mes taikomės į tarpą. Nu, tai, taip, tarp padalinių. Tarpas tarp padalinių, va čia ta vieta, kur vat, bando mes prasiveršti ir praeiti. Ir jeigu tą tarpą atradai, tai, arba jeigu netradai, tai sukūrė jį, tai tada. Bet tai aš taip turiu tokį truputį rezervacijų labai jau taip komportalizuoti ir atskirti. Bet jo. Tai 2014 metai parodė, rado tą tarpą su žaliaisiais žmogeliukais, kur įrodyt, kad tai reguliariosios Rusijos federacijos pajėgos veikia, kaip ir nėra tiesioginių įrodymų, yra tik visi netiesioginiai. Nėra karo, nėra teritorijos skirtimo, kaip ir pagal ne, to nebuvo, kaip ir oficialiai. Kariai atostogas. Kariai atostogas. Nuvarė Krymą pailsėti. Ir galiu užsiduoti, žinai, vat, mes nepriklausomybę prarandam, žinai, birželio 14, 40. Ar prarandam tada, kaip mūsų didelė dalis elito pradeda lankytis Tarybų Sąjungos ambasados vakarėliuose ir pradeda keikti Lietuvos Respubliką. Žinai, tai vat, kad kur tas dabar ta kur jau tas intervencijų protus ir, žinai, sako, ubagystė ateina pirmiausiai galvo, paskui kišenė. Tai vat, intervencija irgi pirmiausia ateina, priešininkas apsigyvena pirmiausia galvoja, po tai ateina ir į kiemą tavo ir į grįčią. Tai vat, ta tokia. O kas turėtų sudaryti rezistenciją? Nu, taip, žinai, kokie veikėjai veikti, sąlygos kažkokios turi būti, kaip va ta rezistencijos metu, ne? Nu, gal čia daugiau aš
kalbu jau tą antrą etapą, arba gal ir ne, gal ir atgrasime, kas turėtų dalyvauti, kurime na, tos rezistencijos arba pasiruošime. Aš trumpai paimsiu apibrėžimą, jeigu galima, bus turbūt geriausiai pabandysiu išverst. Tai Aurimai, kol tu ieškai, tada Eugenijau, kaip jūs vis tik neatsakėt, išsisukot mano klausimą. Tai ar tai yra kariuomenės, karybos būdas rezistencija, ar visgi tai yra plačiau apimantis, nu, kaip iš jūsų galbūt supratau, kad tai yra toks daugiau politinis dalykas iš principo, ne? Kur kariuomenė, ministerijos, vyriausybė turėtų, netgi nebūtinai viešas sektorius, tarpsime, ir visuomeninis. Alminai, aš turėdamas ekspertą ir knygutę šalia, labai nedrasiai dabar, žinai, be šaudysios frazės ir tigrys, man reikia, kaip sakė vienas mano kolega, sako, dėl laikos taukos kalbėsiu negalvodamas. Tai čia šiuo atveju aš tai dabar negaliu daryti. Tai aš jau dėl to sakyčiau, mano supratimo. Valstybė visą turėtų ruošti. Aš galvoju, kad tai yra kiekvieno individo pirmiausia tas toksai, dabar naisim tą anglišką, mental status, žinai, aš vat neprimsiu, neprimsiu tos valios priešininkų ir oponento primetamos man valios, primetamos idėjos, aš juos neprimsiu, ypač jeigu primetam prievartą arba manipulacijas. Tai, nežinau, kaip mano kiti bičiuliai, bet aš tą kartais turiu tą tokią rezistenciją, kaip žiūri reklamą, kiša, labai nepirksiu specialiai. Viskas. Ja, gera alegorija. tai, žinai, nes jeigu reiktų, sako, labai reikia, nereikia, man nusprendžiu, kad nereikia. Tai man tas truputį toks galbūt didesnis. Holistinis toks. Jo, ir ko gero, tada be abejonės mes galim kalbėti ir kaip atskirą metodą pasiekti tam tikrų operacinių tikslų ir panašu, kad šiuo atveju mes kalbam jo kaip ir vėlgi, aš gink dievę nesugūru, žinai, kuris dabar sakytų, kad nu, vat, aš žinau taip, man atrodo taip, bet Tai jo, jeigu galima, pasiruošiau daugiau stengsiuos nevartoti šitos knygos, kaip sakoma, kad tai rezistencija, kaip ir jinai apibrėžiama šitame leidinėje, tai yra valstybės organizuotos visos visuomenės pastangos, apimančios visą veiklų spektrą nuo nekarinių arba civilinių iki karinių arba jau aktyvių veiksmų, vadovaujimo teisiškai įkurtos vyriausybės, gali būti ta pati vyriausybė laikinai perkelta kažkur į saugų užsienį, kad galėtų dirbti ir veikti, tam, kad atstatyti tos valstybės nepriklausomybę savo buvusioje teritorijoje, kuri buvo dalinai arba pilnai okupuota kažkokio tais okupantų. Tai aš ką girdžiu iš šito vadovėlio, kad iš principo valstybė turėtų ruoštis bendrai. Tarpsime, būtų to, turėtų būti kažkoks vis tiek planas, ne? Bet kitas klausimas, ar įmanoma apskritai valstybė kaip mechanizmą paruošti rezistenciją, aš vėlgi čia provokuoju, nes mano toks darbas šitoj kėdėjai, ar įmanoma paruošti valstybę kaip mechanizmą, kad jinai, gal tai yra, aš nežinau, kad jį veiktų kaip rezistencijos organizmas prieš okupacijos sąlygomis. Ar įmanoma tą tokį planą iš ankstinį numatyti? Žinoma, yra šitam leidinį yra pavyzdžių šveicarų organizacija, kuomet buvo paimti žmonės, visiškai nesusiję su karinėmis pajėgomis, buvo jiems sukurta struktūra, sukurtas slaptavietės, kur ginklai, ir jeigu esant poreikiu, jeigu tos pačios Šveicarijos reguliariosios pajėgos būtų, tarkim, nugalėtos arba sunaikintos, jie perimtų tą rezistenciją okupanto atžvilgiu. Yra ir kitų, tai pačioj Didžioji Britanijai antro pasaulinio karo metu buvo ruošiami didžiulis planas, buvo rezistencijos visa organizacija, kad jeigu nedaug dieve nacijai įsiverštų, sugebėtų perplaukti sąsiaurį ir okupuoti Didžiąją Britaniją, kad tas pasipriešinimo judėjimas veiktų. Ta pati mūsų kaimininė Lenkija turi labai puikų pavyzdį rezistencijos organizacijos. Muziejai yra didžiosiuose miestuose, kaip veikia po antro pasaulinio karo. Tai mūsų atveju, vėlgi, tai turi būti visos visuomenės, visos tautos kažkoks tai planas, ir jis turi būti ruošiamas. Jau dabar, ar galbūt netgi vakar turėjo būti paruoštas.
Aurimai, aš galvoju, kad čia labai, labai išmintingos ir šviesios mintis. Ir aš nu, tas palaikyčiau, aš tik tai gal dar dėčiau, kada mano supratimu valstybė tai esame mes. Ir valstybė tai yra individas. Ir kuo dabar skiriasi vakarietiška ir rytietiška logika, tai kad, žinai, kuo labiau rytus, tuo daugiau sociumo ir tuo mažiau individo. Kuo labiau vakarus, tuo daugiau individo ir mažiau to tokio. Tai vat, kur aš turiu tokią rezervaciją, tai kaip mes sakom valstybė, tada iškart gaunas mes kažkur bedam kitur. Kažkur kitur, žinai. Čia, žinai, kaip maišo valstybė ir valdžia. Ir man mano prietelė amerikiečiai taip labai gražiai išmokė, kai tu pirštų rodai kažką, tai trys pirštai rodo atgal į tave. tai vat aš čia sakyčiau, kad mano manimu labai svarbus tas pirmas paties individo apsisprendimas. Sąmoningo, mąstančio, išmokyto individo apsisprendimas, sakančio, žinai, žiūrėk, man brangu šitas darinys, man brangi šita valstybė, man brangi šita tvarka, gal jinai neideali, gal jinai tenai, žinai, kažkokių turi trūkumų, bet iš esmės jinai yra tuo pačiu ir geriausia, nes tai yra mano. Žinai, kaip mūsų, kaip turim savo tėti, mamą, brolį, seserę, ar yra geresnių? Gal ir yra. Bet jie šiaip geriausi dėl to, kad mūsų. Tai va tokio sąmoningo apsisprendimo, kur aš labai tikiu, tai kiekvieno individo pasirinkimo, žinai. Aš, va, žinai, va, aš šitą darinį matau vertingai ir aš dėl ko grįžtų į tuos 40 metus, žinai. Tai kada kai kuriais atvejais mes jau pralošėm prieš tai. Ir va tada, tai va, aš sutinku, kad turi būti planas, bet aš tą planą... Jis, kiek žinau, yra. Bet aš sutinku. Bet man kažkaip atrodo labai svarbu pirmiausia planas kiekvieno piliečio galvoje. Iš tikrųjų, toli nereikia. Galvoje protas, ne jausmai. Ir čia, žinot, čia iš tikrųjų nereikia toli žiūrėti, nes, pavyzdžiui, Ukrainoje 2014 už Dniepro, aš manau, kad daug kas turėjo šitą dilemą ir jie apsisprendė. Ir jie parodė, kas yra jų tėvi. Nu, tu turi apsispręsti. Bet va dabar truputį paprieštraučiau jums vis tiek. Suprantate, dabar aš, įsivaizduokite, su pilietis Alminas, nu ir aš savo, ką, turiu planą pasirašyti asmeniškai. Nu, nes vis tiek kažkas turėtų visam vadovauti. Ar tai yra egzilė vyriausybė pagal tam tikrą planą, ar tai yra, na, jeigu dalį okupuoja, nu, pavyzdžiui, Ukraina, aš net neabejoju, kad jie bando kažkokią rezistenciją inicijuoti okupuotose Luhanske ir LNR, tam vadinamam DNR. O aš čia norėčiau pacituoti tokį, neperseniausiai žiūrėjau apie mūsų tokį vieną šviesų labai žmogų, tai Kadžionį Bėdą, partizaną. Ir jisai vat pasakoja jo istoriją, žinai, tai apie Kadžionį Bėdą, partizaną. Ir jo ten istoriją, aš dabar bijau, kad nesumeluočiau, bet man atrodo, 47 metais pradėjęs rezistenciją, 53 paimtas į nelaisvę, 25 metus lagerį, 5 metai tremties. Ir jis taip gražiai šneka, sako, važiuojant mūsų skirtumas. Ir jo to patirtis yra didžiulė su rusais ir su slavių tautom ilgą laiką ne savo ponevolį praleidęs tenai. Sako, važiuokit, tenai tą kraštą į rytus tenai be vadovoje nieko negali. O lietuviai, sako, mes viską galim patys. Tai kiekvienam lietuviui, mano manimu, gyvena toks vytis. Didesnis, mažesnis, bet yra tas vytis, žinai. Ir va tas va vytis, tai, žinai, nu, sako, važiuok, vat aš čia sprendžiu, vat man čia svarbu, vat čia yra mano, žinai. Ir va ta kolektyvinė atsakomybė, bet Alminai, aš visiškai suprantu, žinai, ir aš visiškai tikiu, kad be bejonės ir sutinku, kad turi būti ir tas institucinis planas, bet aš labai tikiu tą tokią dvasę ir suvokimų, nes priešingų atveju iš viršaus tos nuleistos planinės ekonomikos parodė savo neefektyvumą nuo 50 iki 89 metų. Tai va tas toks iš viršaus nuleisti nurodymai, nu turi tendenciją pabirėti. Bet čia mano požiūris. Bet aš visiškai sutinku, kad ko gero mes kalbam ir apie tai, ir apie ir tai. Čia jo, čia nėra to... Čia ne ar jo, čia ir tas, ir tas. Vieningai, nes vėlgi vadovybėje irgi piliečiai tie patys, kurie priima sprendimus. Taip. Tai įsitirpsiu, žinai, sako, nu, toks irgi gražus pasakymas iš jau karinių reikalų, sako,
kiškių banda vedama liūto pasieks daugiau negu, banda liūtų vedama kiškių. Tai to lyderio reikia. Aš tik jau su asilu, bet jeigu ne kiškių. Vėlgi. O žiūrėkit, dar aš irgi dar noriu įmesti. Ar mažai valstybei, kaip pavyzdžiui Lietuva, na, Baltijos valstybės, ta rezistencija yra na, toks geriausias arba vienintelis būdas atgrasyti ir priešintis okupantui? Ar nėra, nu, kaip jūs galvojate, Aurimai? Ar tik rezistencija turėtų būti? Jeigu atgrasyti ir tas atgrasymai... Ką Šveicarija, pavyzdžiui, turi? Nu, Šveicarija turi tikrai rezistencijos planą ir visi žino, kad ten turi ginklus, jie susislėpia ir nedaug dievė, kas nors ateis, visi priešinsis. Kaip jie reguliariosios gynybos planą turi stiprų pirmoji vietoj. Tai mano manimu turėtų būti struktūrizuota prieš akyje reguliariosios pajėgos, kurios ne tik ginasi, bet dar turėtų ir pult, nes geriausias gynybos polimas, geriausia gynyba yra polimas ir geriausiai, kai jis daromas ne savo teritoriją. Tas pats Izraelio pavyzdys, kuomet Sinajaus pusėsalį visą nuėjo ir tada turi geresnės derybinės pozicijas. Jie neturi gynybos gylio, iš principo. Neturi gynybos gylio, mes irgi to gylio ir geriausiai kovot su reguliariosiom pajėgom ne savo šalies teritorijoje, tam galimam okupantui primest savo valią, nes toliau po jo teritorinė gynyba kitas yra dalykas, už ką mūsų savanorių pajėgos turėtų turbūt yra atsakingos. Ir po to visi apatiniai sluoksniai, rezistencija, būtent partizanų daliniai, kurie susijungtų, jeigu nebūtų sujungti jau tos galimos okupacijos, civiliai gyventojai, tai visa didžiausia piramidė iki visų gyventojų, netgi pačių mažiausių, kurie gali atnešti informaciją, kur ką pamatė ir panašiai. Netgi mūsų močiutės tos pačios dabar jau naudojasi išmaniaisiais telefonais, kur gali nufotografuoti koloną važiuojančią kažkur prie Balbėriškio ir nusiųsti reikiamam. Aš iš tikrųjų prisiminsiu vienos karių, vienos grupės, čia nesiniam rezistencijos kurse, kur vyko Karo akademijoje, buvo tokia idėja sukurti 13 rezistencijos ministeriją. Vat jeigu pilietinio pasipriešinimo ministerija, Alminai, negalim taip, turim, kaip sakoma, įvardinti labai gražiai. Departamentas taptų ministerija, kuri iš principo tai valdytų ir būtų atsakinga už tai. Bet, Eugenijau, ką jūs manote? Ar tai vienintelis būdas, ar geriausias galbūt tikrai? Aš vis dėlto galvoju, kad jeigu mes tą rezistenciją priimam kaip priemonių visumą, kuri užtikrina, kad mum neprimeta niekas valios, žinai, ir tada priemonių visuma, tai žinai, ir atsparumas informaciniam atakom, ir atsparumas propagandai atsparumas, ir atsparumas kibernetiniam atakom, ir atsparumas tanko atakom, ir atsparumas kalibro atakom, žinai, ir atsparumas, ir žinai, ir, nu, ir tada tos formos jos truputį keičia, žinai, nu sako, va žiūrėk, nu negaliu aš ten, nu nebeturim iš ko šaudyt, nu tada viskas, nu tada, žinai, einam dainuoti, žinai, vat, nu ir bet mes vidui, vat galvoj, vat turim, žiūrėk, vat ne, vat nebus, ir kaip Baranauskas, atsimenu, toksai buvo eilėraštis, nebus Rusija, kaip tu nori, tai nebus niekada Lietuva, nei tamsi, nei juoda, tai žinai, tu pasakymą, žiūrėk, nu nebus taip, vat mes vis tiek išlaikysim, o daugiau formas jau nėra taip baisiai svarbu, mano manimu, tai ir tų formų visada, manau, kad visi sutinka, kad geriausia tai yra tas toks, kaip dabar tas lietuviškai gražiai skambėtų, bet toks visą apimantis atsakymas. Tai ir kažkas šauna, ir kažkas vėliavamojo, kažkas sako ne, ir kažkas, žinai, nepritur, kažkas galvo purta, bet tas toks mentalinis statusas. Tai, aš tikrųjų matau, kad vienas labiau atstovauja tą atgrasimo pirmą fazę, kitas labiau rezistenciją. Bet čia nuo to tik smagiau. Aš va, dabar, kai jūs kalbėjote, Eugenijau, aš prisiminiau daktaro Deivido Šlekio tokią irgi mintį, kurią išgirdau per vieną šaulių konferenciją, man atrodo. Yra 3M mintis, kad yra lietuvio kario archetipui, ar tenais tam, yra miškas, miestas ir mitingas. Tokios 3M, per kurios gali vat, na, kiekvienas rasti savo iš principo tokią... Na, mitingas, vėlgi, čia reikėtų plačiaja prasme žiūrėti, kad yra kas gali... Veikti ten, gali veikti ten ir per mitingą, irgi, kuris yra vėlgi pagal šarpą, jeigu žiūrėtume ten įvairius metodus, neginkluoto pilietinio pasipriešinimo, galima irgi taikyti. Bet dabar vat, su rezistencija, tai
iš, vat, ką jūs ir pasakot, iš partizanų istorijos, Lietuvos, partizaninės Lietuvos, na, rezistencinis judėjimas labiau kilo iš apačios, iš pačių žmonių. Bet istorijoje yra atveju, kai ta rezistencija arba tas partizaninis karas būna labiau nuleistas, na, iš viršaus. Pavyzdžiui, antro pasaulinio karo metu sovietų organizuota rezistencija vokiečių nacijų okupuotose teritorijose. Tai, na, buvo pakankamai per komunistų partiją, ten, man atrodo, nuleisti direktyvos, viskas, ir ten buvo irgi viskas organizuota. Tai klausimas, kuri iš šitų sistemų yra efektyvesnė, kaip galvoja, čia grinai tokia jūsų nuomonė. Ar iš piliečių kylantis, ar labiau iš vadovybės, vat ką aš ir klausiu, planus, ne, kažkius, ar iš viršaus nuleista rezistencija. Vėlgi, aš suprantu, kad jūs sakysite, na, tai būtų, turiu eiti kartu, čia, jo, bet kaip galvojat, kas turėtų, na, vežti gal didžiąją dalį rezistencijos, arba kur tas yra svarbesnis dėmuo, efektyvesnis dėmuo? Aurimai. Vėlgi, socialiniai tyrimai yra parodę, kad žmonės yra labiau motivuoti, kai bijo kažką prarast. Negu, dabar sunkiai prisiminsiu tą pavyzdį, žodžiu, buvo daryti tyrimai, kai 10 darbo dienų valandoje, už kiekvieną valandą gauni, tarkim, 10 dolerių. O tai viena pusė, jeigu padaro kažkokį darbą, gauna 10 dolerių. O kita pusė, lygiai tokia pati grupė, bet jie, jeigu nepadaro kažkokio tais darbą, jie jau dienos pradžioje gauna 100 dolerių už 10 darbo valandų po 10 ir tada netenka po 10 dolerių už kiekvieną nepadarytą valandą. Ir gavos atrodo kaip sąlygos vienodos, bet su daugiau pinigų liko ta grupė, kuri bijojo juos praras kažko tais nepadarydama. Tai vėlgi pacituosiu mūsų gerbimą Petrą Vaitekūną, būsiu ambasadorių Ukrainoje. Jo mintis buvo tokia, kad vakarų pasaulis yra geriausia, kas yra nutikę žmonijoje istorijoje per paskutinius kiek čia tūkstančių metų. Mes kaip vakarų valstybė, civilizacija. Vakarų civilizacija, vakarų pasaulio civilizacija. Mes iš esmės jau turbūt tarpukaryje integravomės labai puikiai į vakarų civilizaciją, kokį jinai buvo tuo metu, bet dabar paskutiniai 30 metų mes labai sparčiai žingsniais vejamės, nežinau, kiek esam arti, čia jau sritis spekuliavimui, diskutavimui, atskirai diskusijai, bet mes esam to vakarų pasaulio dalis, demokratija ir visi šitie principai veikia. Tai aš įsivaizduoju, mums, kaip gyventojams, po antro pasaulio karo daug žmonių išėjo mišką, netgi mano senelis atsinešiau, šiandien galėsiu papasakoti, vėliau trys levelės buvo ištremtos ir o, ką močiutė rado. Tai iš esmės šitas dalykas jau yra mano krauje jaugęs ir esu tas turbūt, kuris rezistuočiau, kad ir kas būtų. Tai aš manau, motivacija būtų mums prarast to, kaip gyvenam dabar, būtų tas, kad mes netektumėm, negu kad kažkas atneštų mum ir sakytų, dabar jūs persigrieškit į rytų pasaulį, kuris mums nepriimtinas, jeigu taip labai paprastai dėliojant. Aš galvoju, kad jeigu taip žiūrėsim, tai manau, kad beveik visada šiais laikais, aš sakyčiau, kad mes, jeigu taip pasaulyje apibrėžim ir mūsų aplinką kaip dviem tokiam charakteristikam, labai kompleksiška ir labai dinamiška, tai iš viršaus pažiūrėti, suprasti ir duoti labai gerą planą, kuris tiktų, yra, nu, arti neįmanoma. Džono Boido teorija sako, nu žiūrėkit, nu šiaip kuo daugiau planuoji, tuo labiau nuklysti lankas. Tai va tas didžiulis kompleksiškumas ir didžiulis dinamiškumas mūsų visuomenės, mano manimo, daug planų, ypač detalių planų, paverčia labai nesėkmingais. Ir jeigu nėra valios, jeigu nėra noro, tai mano manimu nieko nevyks. Vat 45 metai Vokietija, ar ne, ten paskelbė nacių dar likučiai, vat mes darysim pasipriešinimą ir kausimės, žinai, iki paskutinio vokiečio jaunuolio su sąjungininkais. Nu ir ką, nu ir niekas nevyksta. Ir iš esmės tas pasipriešinimas labai greitai numiršta ir panaikinamas, nes nu, žmonės tiesiog dėl krūvos priežasčių šito viso planas egzistuoja. Waffen-SS turi planą, turi paskirtus kolakius, turi paskirtus rajonus.
Tai man atrodo, kad va tie planai, jie, nu, tol geri ir tinkami, kol žmonės įstikė. Kol žmonės jais tiki ir jais gyvena, o tikėjimo prideda tai, kad tai yra mano planas. Taip, bet iš principo tai rezistencija iš apačios, kaip aš girdžiu iš jūsų abiejų, turbūt yra, na, bendrai, abi yra gerai, bet turėtų vis tik nešti didžią naštą tą rezistenciją iš žmonių, kylantį iš piliečių, iš apačios. Ir man dabar ta tokia, ir va, tarkim, jeigu pažiūrėsim, ir toli tų istorinių pavyzdžių, tiesiog man nemanau, kad reikia labai ieškoti, žinai, 40 metai mes ten, žinai, arba dar jeigu taip pažiūrėsim, žinai, 19 metai, ten šansų tai Lietuvos valstybei išgyventi, 3 bolševikų divizijos smogė, žinai, sausio mėnesį, čia bermontininkai, čia lenkai, žinai, nu visiškai beviltiška, ten ir ta plano, ar buvo planas? Nu, koks planas? Planas buvo vasario mėnesį šitas Variakojus su savo vyrais sustabdo bolševikus tešėtą, balandžio antrą jau nastopkas užkirpo, bando tie žaslys pult kontratakuoti Vilnių atsimt, nors ten dar toks dizasteris gaunas. Tai ten tie planai tokie, nu, svarbiausia. Bet jie buvo ten Vokietij, V planas, R planas. Ne, aš kalbuoju apie 19 metus. Aš kalbuoju apie... Ir daugiau mažiau, tai matching in the sound of guns. Ten, kur jie einam pirmin, žinai, Teodoras Balna, žinai, nu ką, sako, per mažai, kad čia dabar nieko neišės reik pult, per nesilpni, kad gintumės. tai, žinai, tai tas planas, jis turi jis egzistuoti, bet pirmiausia, tai visa ta idėja. Ir vėlgi, 40 metai, yra kaip ir planas, yra kaip ir idėja, nu, kažko pritrūkstam padaryti. Gerai, tai tada, kad būtų įdomiau, dar pakreipsiu, toliau provokuoju, kol kas laikotės gerai. Bet vat, aš turiu vieną gydytoją, kuris man sako, Alminai, kam mums čia tos, kam tie bokseriai, kam čia tu reikia mums tos ginkluotis? Sako, turėtume daug mažų padalinių, nu, ką turi specpaėgos, ane, komandų, prie ko perėjo Kaspas, šauliai, iš principo daug mažų vienetų, ir mes kariautume, tai kam tada mums reikalinga konvencinė karyba arba konvencinės pajėgos. Tuo labiau, kad aš girdžiu, kad partizanų pavyzdys yra pakankamai sektinas, na ir jis yra pavykęs, aišku, tik tai. Nu, matai, tai kam tada reikalingos? Aš kaip konvencininkas, širdis skauda taip klausyti. Suprantu, bet dar aš taip galvočiau, bet taip žiūrėjau, kai grįšiu prie istorijos, žinai. 19 metais, vat, pavyzdžiui, paimsim taip Šiaulių operaciją, ar ne, tai bermontininkų sumušimą. Tai polimas vyksta trim kolonom, įsakymas Ladygos išeina trim pulkam, išeina dar nurodymai Šiaulių esą veikiančiam partizanam, ką jie turi daryti. Žinai, tai ten mes turim tą visumą, bet iš esmės tai yra va, 19 metų, 23 metų, apie ne 33 Klaipėdos išvadavimas, tai yra konvencinė karinė operacija, tik tai su viena ar kita priedanga ir visų priemonių visuma. Nu ir 19 metais mes taip atsikovojam viską, nu panašiai iki 21 pabaigiam jau, žinai. Nu 44-ais, nu situacija daug sunkesnė ir viską atsikovojam ir pabaigiam tik tai nuo 93-ais. Šitą rugpjūčio 31, kada paskutinis rusų kareivis išeina. Tai aš sakyčiau, kad rezistencija 44 baigės 93 rugpjūčio 31 dieną. Kai išėjo rusų. Paskutinis rusų kareivis. Va viskas, tada baigės visa rezistencija. Tai ta aktyvioja. Tai dabar tam gydytojai aš gal sakyčiau, nu jeigu sutinkam su tuo, kad tais mažom grupelėm mes ten išsekinsim per 50 metų ir jisai sutinka tą 50 metų palaukti, tai tada gali ir taip daryti. Irgi variantas yra. Bet jeigu biškį norim pirmas dalykas padaryti taip, kad jis neužeitų, žinai, o jeigu ir užeitų, tai kad būtų išmestas, kiek galima greičiau, tai reikia kuo didesnio įrankių rinkinio. Ko gero, tas gydytojas, jeigu jis chirurgas, galėtų operuoti ir su virtuviniu peiliu, būdamas geras. Bet šiaip geriau turėti daug tokių skalpeliukų. Šiaip chirurgas, jo. tai va, nu, tu, jeigu, ko gero, galėtų padaryti su virtuviniu peiliu gerai išgalandus. Turbūt. Aurimai, kaip tu manai, rezistencija pakeis konvencinę karybą ar ne? Ateity gal, ar čia?
mažų valstybių. Pacituosiu, Alminai, kelis pavyzdžius, vienas labai nesenas, bet vienas šiandieninis. Iš esmės, chirurgo taip, kai jam reikia nervus turbūt sujungti, nutrauktus, ar įmanoma, aš nežinau, reikalingas labai precizinis skalpelis. Bet kitas šiandien mūsų viršininko pulkininko Dumbliausko pavyzdys yra, reikia, tarkim, nugriauti didelį pastatą ir tu ateini su skalpeliu betoną pjaustyti. Nulų skalpelis. Iš esmės, reikia gero kūjo, dar geriau geros sinchronizuotos galingos mašinos. Atėjęs į karo akademiją, perėmiau, kadangi mano kaip taktinio žvalgo backgroundas, kuruot kariūnų žvalgų būrė. Ir pirmas, jie sako, tamsta, norim pratybas padaryti. Vidmantas Eitutis, atsargos majoras, ar ne, Šaulių sąjungai dalyvauja čia Vilniuje, kaip puikiausiai susorganizavom greitas pratybas Pabradės poligone. Veikia ten, susorganizavo trys skirtingos Šaulių sąjungos kuopos. Ir kas gavosi? Nebuvo mūšio sinchronizavimo, pasidalinimo tarp objektų. Ir gavosi taip, kad komet veiksmai nesinchronizuoti, aš pats su kariūnai žvalgais jau labai artimą žvalgymą objekto. Ir tuo metu šauliai sugalvojo savo planą padaryti diversiją ant objekto apšaudę. Kas gavosi? Pakėlė budrumą to objekto ir mes papuolėm tiesiai po akim, kuomet priešas ir buvom sukompromituoti. Tai mažais padaliniais, kad ir kiek jų daug būtų, didelio galingo smūgio negalėsi padaryti, tą ką gali padaryti bataliono taktinė grupė ar bataliono kovinė grupė, kuri tikrai su ugnies priemonėm, kurias turim mes dabar šiuo metu Lietuvoje. Jonas mūsų atėjęs, ne, Panzerhaubitz 2000 baterijos vadas, kokį efektą gali padaryti viena 155 mm haubica, kuomet į vieną vamžę paleidžia ir 5 šaudmenis už 40 km sukrenta vienu metu. Mes dar apie artileriją tikrai padarysim podcastą. Jona, pasikviesk artileriją, tai šiuo atveju kartais, nu, skalpeliu galima padaryti tos precizinius, nupjausi ten priešo vadui nervus atjungti, achilo sausgyslės nuspjausti, kad jisai negalėtų ateiti vadovaut, bet kai reikia sukrūvinti priešui nosį stipriai, reikia jau didesnio ar tai kumščio, ar plaktuko, ar kūjo. Ir ta būtent konvencinių, stiprių, gerai parengtų, ištreniravusių pajėgų ir atlieka, ta, kaip sakoma, kūjo vaidmenį karyboje. Bet iš tikrųjų ir istorijoje buvo ir Čečenijos, Vietnamo karai, ten irgi buvo kombinuojama, kiek aš ten žinau. Na, ta konvencinės pasipriešinimas kartu su partizaniu. Aš to sakau, aš taip, labai didelis klausimas, kaip mes tą traktuojam, žinai, jeigu mes tą traktuojam kaip kažkokį tai mažus vienetus, nu tai maži vienetai, o tai kas tada tie maži. O žinai, vilkas suskyri mažas vienetas ar ne. O žinai, aš čia viškiai lygiai tada perėmų pačio rolę, o B-52 krų įgulo mažas vienetas ar ne. Tai paklausiu, tai labai gerai. Kaip Lietuvos kariuomenės vienetai, kaip jie yra ruošiami tam partizaniam karui? Gal galite pasidalinti trumpai kažkokią patirtim, kuri, aišku, nėra galbūt po grifom vislabdžiant. Nu, kaip kariuomenė ruošiama partizaniam karui, ar gal neruošiama, aš ne, konvencinė. Dabar kalbėkime apie konvenciją. Tai konvencinį karą, ir ką mes tada, mums tada labai reikia sutarti, ką mes turim omeny, žinai, nuo tą konvencinį ir nekonvencinį. Jeigu mes turim veiksmus... Nu, pavyzdžiui, mes karo akademijoje turim būsimiem būrių vadam, mes vedam rezistencijos kursą, taip, kuris yra tikrai netrumpas ir tam yra skiriama taip dėmesio. Taip. Kaip yra kariuomenė? Vat jūs, Eugenijau, buvote irgi prieš tai ir bataliono vadas. Ar yra ruošiam kažkoks segmentas kariuomenės ar kažkokie vienetai, kurie yra labiau orientuoti į partizaninį karą? Arba, nu, jeigu jie, aišku, konvenciškai visi kariautume, faktas, bet žinant mūsų dydį ir potencialaus priešo dydį, tai tikėtina, kad tektų kariauti ir turbūt kažko dalinai ir okupuotose teritorijose. Tai aš galvoju, kad mes mokinam pilną tą spektrą operacijų ir to operacijų spektras tai prasideda nuo polimo gynybos ir stabilizavimo operacijos. Ir full spektrum, jo, ir net yra doktrinai. Taip. Tai čia šiuo atveju mes kalbam, kad mes mokinam įvairiuose aplinkose daryti
įvairių tipų operacijas. Dabar, kada mes žiūrim, nu, sakykime, kaip mum ruoštis valstybės gynybai, tai mes pakankamai taip daugmaž aiškiai galim pasakyti, taip pat pagalvoja, kur, kokios pajėgos ir priešininko gali ateiti ir ką jos gali daryti. Nu ir tada atitinkamai, tu žinodamas, ką Sinzu sako, jeigu tu žinai savo priešininką, tu žinai savo sugebėjimus, tai iš esmės visur laimėsi. Nu tai mes pakankamai taip galim sakyti, kad va, žiūrim istoriškai, kaip mūsų priešininkai puldavo. Tokia tendencija yra, kad tos daugiau mažiau polimo kryptis ir geografinės kryptis jos išlieka. Keičias gal greičiai, keičias, žinai, ten dinamiškumas, bet daugiau mažiau ta tendencija išlieka. Tai ir mes mokinam. Dabar aš ką norėčiau pasakyti, ir Arminai, aš ne visai sutinku, žinai, kad, nu, kad mes turėtume už kartą taip nusiteikti, va dabar žiūrėkit, mes va, žinai, gausimės prieš užimtojo teritoriją. Ne, žiūrėkit, aš sakyčiau, kad yra vienas toks labai smagus dalykas. Technologinis progresas masės efektyvumą labai smarkiai sumažino. Yra tokia increase of lethality lentelė, kuri rodo, kaip keitėsi kariavimo priemonės nuo, sakykime, tenai, nu, kokius 2000 metų prieš Kristų iki šio laikinių laikų. Ir ten toks paprastas paskaičiavimas, kiek per valandą galima sužaloti arba nudopti priešininko. Tai jeigu su kardu mes, taip, jeigu ne Kristų, galim ten masuodami nudopti ten 4-6, tai su naikintuvu, su artilerija arba su brandoliniu ginklu galima, nu, kalbam apie 100 tūkstančių. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad technologiškai, jeigu prieš 2000 metų, nesvarbu, koks kietas tas karys, kaip gerai jis išvaistos kardu, bet jeigu bus daugiau negu 5 per valandą, tai jį nugalės. Matematika ką sako. Jeigu tie eis visi, vat, jeigu ateis 10, o tu gali nudobti tik 5, tai tie visi tave priveiks vis tiek. Dabar ateina, nu, sakom, bus net ir 100 tūkstančių, jeigu turėsim tinkamą įrangą ir ginkluotę, tai ta 100 tūkstančių ne problema. F-35 iš esmės gali spręsti labai masės, arba B-52 gali spręsti labai greitai masės klausimą. Ir tas labai gražiai matės Irako kompanija. 2003 metais Sadamo Huseino pajėgos atsisuko ir bandė Basros kontratakuoti link Umkasro. Ten panašiai brigados dydžio vienetas, tai krūva, jeigu dabar nesumiluosiu, 30 tankų, bendrai apie 80 vienetų. Nu ir aš atsimenu tie, kas sekė ir tie, kas numėjęs tą visą eigą. Ir taip, žinai, va, dabar čia jau bus, dabar bus, dabar čia reikalų ir dabar kaip čia paspręs. Nu ir ką pasprendė, nu aš ten jau tarnaudamas 5 metais mačiau jo stovinčius dar dykumoj, apdegęs stovėjo. Tai santykis, man atrodo, buvo taip panašiai, nu, 40-0. Tai ugnies priemonės, technologijos leidžia kautis efektyviai ir mes turim geriausia, kas yra šiuo metu kariniuose reikaluose. Lietuvos kariuomenė turi, jeigu žimsim Panzer 2000, artilerijos sistemą, aš drąsiai sakau, taip pat į geriausią artilerijos sistemą, kokia yra sukurta pasaulyje šiuo momentu. Jeigu mes kalbėsim... Jeigu mes kalbėsim apie prieš lėktuvinę, tai tam NASAM ir Stingeriai tai geriausia. Džiavilinai, nu, spaikai, pakol kas pasakyti kažkas mandresnė, tai mes turim tą technologiją pačią geriausią ir tai reiškia, kad mes esam toj vakarų pusėj, toj pusėj pasaulio, kuri pakol kas dar vis dėl dominuoja technologijose. Ir aš taip nesakyčiau, kad čia taip jau labai greitai reikia nusiteikti, sakyti, va, žiūrėk, va, dabar mes tą teritoriją atiduosim. Ne, žinai, ir tos, žinai, va, tai yra Aurimas, ką aš nekėjau, ir Izraelio pavyzdys, žinai, ten tų mūsų mielų semito buvo apie 3 milijonus, aplink 120 milijonų arabų, ale pat nepraina. Nepraina ir Čečienį, jeigu taip žiūrėsi, nu, ten 94-99 metai, tai tol, kol Daita buvo iki Grozno, tai mes kalbam, iš esmės, pirmoji kompanija operacija prasideda gruodžio berods 5-6, Grozno užėmimas baigės vasario, taip, kad nesumeluočiau, apie 22, taip kovo pirmom dienom, kada jį išstumė, pirmoji operacija. Bet ten jūs apie Čečienį, ten aš žinau, kad buvo kosmiški skirtumai tarp puolančiųjų Rusijos pajėgų ir Čečienų kareginis. Aš galvoju, kad priklauso, apie kurį konfliktą mes kalbėsim, arba 94, 96 ar 99. Aš galvoju apie pirmą. Tai
Tai ir vienu ir kitu atveju Rusija be bijonės buvo sutelkus ženkliai didesnės pajėgas, antras konfliktas buvo ženkliai didesnis, ženkliai daugiau perviršis buvo. Jeigu mes kalbėsim taip, nu, tarkimą šturmuojančių 94 metais gruodžio 31, vat pradėjusiu šturmą, tai keturiose polimo kryptise, kiekvienoje iš polimo krypčių brigada plius. Tai įsivaizduokit, vat, tokį miestą kaip į Kaunas, įėjo, nu, mažesnis, iš tikrųjų, truputį mažesnis Groznas negu Kaunas. Įėjo keturios sustiprintos brigados ir čečienai tris iš jų užblokavo Rochlino, tai yra šiaurinė, vakarinė ir pietinė grupuotė, grupės blokavo, o pagrindinė Polikovskio vadovavimo 131 brigados su 81 Samaros pulku grupuotė įsileido iki geležinkelio stoties ir ten per dvi dienas ją visiškai sunaikino. Tai ir tokiu būdu destabilizavo polimą. Tai va ta konfliktai visi, kad, nu, kad mes suprastume, nieks labai to žemės lengvai netidavė ir čečienai neturėdami jokios priešlėktuvinės gynybos, efektyviai gynės ir stabdė rusų veržimąsi į teritoriją. Ir jeigu taip žiūrėsim, tai pereita buvo į pirmajam kare į tą tokį, Vat ką mes, ko gero, Kaurimo sako apie tą tokį rezistenciją ir kovą jau užnugarėje, tai drįšiu sakyti 95 metais krytus Vedeno ir Šatojai. Tai yra, nu, panašiai apie vasarą laikotarpį. Tai įsivaizduokit, Čečienį, jeigu mes kalbam 200 ant 100, tai vat kiek laiko užėmė šitą teritoriją. Ir ją gynė, nu, bet kur vienas vienareikšmiškai, tai rezistencija buvo nu, kiekvieną Čečieną galvoja. Aurimai, kaip yra su, tu va, tarnavai specpajėgose, ne, ilgą laiką? Kaip ten yra, kiek galitų mums apie tai sakyti, kiek ten yra ruošimasi rezistencijai partizaniniam karui? Aš noriu tik vieną pavyzdį iš labai, labai nesenos istorijos pasakyti dėl technologinės persvaros Afganistanas. Prašau. 20 metų mes, vakarų sąjungininkai, turėjom visišką technologinę persvarą pranašumą. Bet man Afganistanas yra puikus pavyzdys visuomenės atsparumo mūsų vakarų primetamai valiai ir ta pati rezistencija, kuomet jie sugebėjo tais mažais padaliniais veikti ir sėkmingai 20 metų išgyveno ir iš esmės atsistik mums palikus sąjungininkams Afganistano teritoriją pargrįžo atgal. Mažieji padaliniai Vėlgi, tarnavom Algirdo batalionė, aš buvau žvalgų būrio vadas, prasideda nuo, iš esmės mūsų kariuomeniai, nuo žvalgų padalinių, prasideda nuo patrulio kurso, mažųjų padalinių rengimas. Specialių operacijų pajėgos jos niekuom nesiskiria lygiai. Jėgerio kursas yra analogiškas mažųjų padalinių arba patrulio kursas. JAV turim rangerio kursą ir man bent du šaltiniai yra patvirtinę, kas yra optimalus mažasis padalinys. Žodžiu, šiandien mūsų viršininkas Dumbliauskas per paskaitą, kad šiuo metu jau yra skaitoma iki būrio dydžio, tai yra 30. Bet istorija rodo, kad pats optimaliausias mažas padalinys tai yra 16 karių. Kodėl? Ukraina, specnazas ar ne, iki 12 būdavo, žaliosios beretės, mūsų SOPO komandos 12 karių. Ukrainos pavyzdys parodė, kad 12 yra šiek tiek per mažai, kuomet tu eini į teritoriją, kurioje tu neturi oro persvaros, neturi netiesioginės ugnies paramos, tau reikia neštis papildomai du sunkesnius ginklus. Ką jie turi omeny, tai kulkosvaidis, bent jau vidutinis, tai kulkosvaidininkas ir padėjęs, granatsvaidininkas padėjęs, tai kitu atveju gali būti vietoj granatsvaidžio, gali būti oro gynybos trumpo nuotolio sistema. Groma. Lietuvoje mes turim gromą tam, kad galėtum apsigint nuo tave atakuojančių pajėgų. Tai 16 karių yra būtent, jeigu dar šiek tiek pasikapstant giliau, tai yra 4 ketvirtukai. Vienam sužeistam vienas ketvirtukas gali rūpinti sužeistuoju netgi kažkiek dalinai transportuot, kuomet kiti 3 gali kauti su priešu. Imant tą konvencinį santykį, kad nutraukinėt kontaktą arba stabdyt galima santykių 1:6. Tai 16 padauginami 6 gauna 64. Tai iš esmės yra du reguliariųjų pėstininkų būrėjai arba kuopa minus. Iš esmės, nuo kurios tu gali pakankamai sėkmingai
miesto sąlygom arba miškingoje vietovėje, kur jie negali išnaudoti savo tiesioginio pataikymo didesnių ginklų, tu gali sėkmingai atsitraukinėti, kol aišku tavęs neužblokos kažkurioje vietoje ir neužspės į kampą. Tai šiuo atveju pasikartosiu, mažieji padaliniai ir yra tas. Pagrindinis momentas, ką pats Alminai vedė, antro kurso kariūnams patruliavimo modelis. Patruliavimo modelis, elementari taktika nuo senų laikų išrasta. Žvalgymo patruliai arba kovos patruliai. Žvalgymo tam, kad surinkt agresyviais, aktyviais veiksmais informaciją apie priešą, kuris yra, o kovos patruliai užpuolimai arba pasalos arba reidai. Tai va tas dydis ir yra tas optimalu šitiems veiksmams atlikti. Jeigu žiūrim daugiau iki 30 karių tą mažą padalinį, kiek man teko pačiam vadovauti patruliams, 30 jau yra sudėtingai, tarkim, vykdyti patruliavimą per mišką. Turi skleistis arba darai tada skleidi 3 skyrius arba 2 patrulius po 15 apsisunkina pats vadovavimas padalinį. Tai vėlgi, ši taktika, partizaninis karas, iš esmės, tai patruliavimas turėtų ir būti komponentas bet kurių reguliariųjų, nereguliariųjų pajėgų, kurios būtų išnaudojamos būtent padaryti kažkokį, arba surink žvalgybinę informaciją apie priešą, arba padaryti jam kažkokius tais trikdymo veiksmus, nuostolius, jo aprūpinimo, sutrikdyti grandinės. Kitas momentas, kaip yra technologijos, dar pagrįšiu atgal, ar ne? Turim dabar stebėjimo priemonės. Mūsų Lietuvos policija puikiai išsistatė stebėjimo kameras aplink mūsų miestus, ar ne, važiuojam su mašinom, jiems viskas netgi automatizuota. Jeigu tavo automobilis neturi techninės apžiūros galiojančios techninės apžiūros, tau automatiškai už dienos ateina pranešimai, kad susimokėk baudą ten. Per tą pačią dieną gali pravažiuoti per kelias kameras. Mano žmona, čia kaip tik netyčia užmiršo prasitest, 5 baudas atėjo per 2 paras. Tai va, bet kita vertus, technologijos kom jos yra paremtos? Energija. Joms reikalinga elektros energija dažniausiai arba kuras. Kuomet dingsta elektros energijos tiekimas, kuri generatorius tam, kad juos užmaitinti elektros energiją, užmaitinti ryšio grandinės. Tai va tuo momentu atsiranda vėlgi, kaip minėjau, patruliai. Žvalgymo patruliai arba kovos patruliai. Žvalgymo patruliai ir liktų tuo atveju, kuomet fiziškai jauni vyrai ir moteris eitų surinkti informaciją apie priešą, kur mes negalim gauti jos kitais sensoriais, tais, kuriais neturim. Tai iš tikrųjų, Aurimai, aš kiek kada buvau kopos vadu, mes irgi brigadoje, geležinio vilko brigadoje irgi skyrius buvo pagrindinis vienetas, kuris būdavo treniruojamas ir dėmesys visas skiriamas jam. Ir mes atsimenu irgi tikrai mažiem padaliniam skirdom dėmesio ir skirių vertinamosios prasybos ir daugiau. O kokia yra, na, kaip jūs matote, kokie būtų gal nekonvencinių, tarkim, specpajėgų, kaspo arba kažkokių pasipriešinimo vienetų, kaip Šaulių sąjungoje ar dar kitur organizuotųsi, sąveika su konvencinėm, su geležinio vilko brigada, su Žemaitijos, na, netgi karo metu su Aukštaitijos brigada, kuri iš rezervistų būtų suformuota. Kaip jūs matytumėt tą sąveiką? Gal trumpai. Tai pagrindinis momentas turbūt būtų žvalgybos mūšio operacinė sistema žvalgymo, kad tolimesniais atstumais, kur tarkim brigado žvalgybos kuopa negali padengti visų, kaip sakoma, didesnio intereso zonų ir panašiai išnaudotos būtent mažus padalinius, kur negalėtume padengti ten vietiniam stebėjimo kameram, kaip minėjo policijos ar panašiai, įgalinant šitas papildomus nereguliariuosius junginius, apmokant mažųjų padalinių taktikos, to pačio patruliavimo, kad nueitų, tarkim, 12, 16 arba didesnė karių grupė, kaip minėjau, 16 turbūt būtų optimaliausias, įsirengiant ilgalaikius tos pačius stebėjimo postus, jeigu neturim kitų šio laikinių priemonių, surenka tą informaciją ir perdodant ją, paaišant tą didįjį žvalgybinį paveikslą, kas vyksta mūsų teritorijoje, tų pačių mūsų reguliariųjų pajėgų užnugaryje, prieš akyje, šonuose, flanguose ir panašiai ir taip toliau. Jeigu trumpai. Kaip jūs, Eugenijau, įsivaizduotumėte? Nu, aš gal bendrai tai biškį truputį grįžčiau prie to
žinai, to mažo vieneto ir to savarankiškai veikiančio vieneto, koks mažiausias tas vienetas ir koks jo dydis. Aš galvoju, taip, jeigu karo istoriją žiūrėsim, tai jisai keičia, žinai, pas Napoleoną korpusai, žinai, pas pirmos pasaulinis divizijos, žinai, tada antras pasaulinis batalionai, žinai, paskui mes einama, nu, žinai, kuopos, tada kažkur gal kiti sako būrys, kai kurie sako skyriai, žinai, tai... Tai va ta mano manimo tokia, mes to turim tendenciją nu, tų savarankiškai veikiančių vienetų mažėjimo. Ir vėlgi čia viskas susiję, drįšiu sakyti, su augančiu ugnies gale. Ir du dalykai, tai net ir mažas elementas gali turėti priemonės, kuriomis jis gali paveikti labai galingus taikinius ir pasiekti operacinio, ne tik taikinio, bet ir operacinio ligmens efektus. Amerikiečių EGP 3.0 sako, žiūrėkit, ne vieneto dydis apsprendžia, kokio jisai ligmens yra, jo sukūrimas efektas. Tai dabar, aš suprantu ir Aurimas, ką sako, bet aš taip nebūčiau toks kategoriškas ir sakyčiau, kad vis dėlto mums labai priklauso, ką mes norim kokį mes priešininką turim ir ką mes norim padaryti. Kokį efektą pasiekti. Jo, kokį efektą mes norim pasiekti. Tai daug tos kariniuose reikaluose yra daug matematikos. Jeigu dabar mes kalbam apie kovojimą su priešininko Rusijos šiuo atveju kuopos taktinė grupė, tai mes kalbam apie panašiai taip iki 13 šarvuotos technikos vienetų, iki 110-120 žmonių karių priešininko. Tai tada tu sakai, aha, nu žiūrėk, va, ką aš norėčiau su juo padaryti, ir ką man reikėtų, kokių man priemonių reikėtų, kad aš norėčiau pasiekti. Jeigu aš norėčiau, kai jis sustotų, tai kažkokie, aš kažkiek tai turiu šarvuotos technikos pamušti, aš kažkiek tai turiu gyvosios jėgos sužaloti, pabrėžiu, va čia visi labai taip drąsiai išneka apie tą žūdimą. Ne, visas kariuomenės tikslas yra ne nukauti, žaloti. Ir pulkininkas indėlis bet čia tas jo, bet taip, žinai, visa įranga ir visa taktika yra orientuota į žalojimą. Ir kada reikės, nu, čia yra krūva faktorių susijusių su žalojimo privalumu prie žūdimo. Tai aš taip gal galvočiau, kad tiesiog mums reikia, nu, periodiškai, ir vat mano aš dabar su Britu, vat tokiu vienu išneikėjomės, buvusi para trupių, ir tu reikia tokių wargamingų pastovi, nes priešininkas tai nestovi, jisai nelaukia. Tai va, žinai, vat pasižiūrėjom, kažkada tai priešininkas puldavo kuopos taktinėje grupė, paskui pasikeitė, žinai, kažkur tai dadėjo kažkokių priemonių, ir tada mes wargaminam, ką mes norim su juo padaryti. Ir kam jums reikėtų, žinai, vat, kokių priemonių jums reikėtų turėti. Ar kartais reikia džiavimo priskirti, žinai, tai mažai grupiai. Kartais nereikia. Kartais galbūt, žinai, reikia, kad jai metytų bombas, žinai, A-10 mūsų sąjungininkų ir džiteką priskirius. O kartais gal užteks artilerijos. Tai va čia ir to tokio, truputį to tokio pagalvojimo ir truputį tos matematikos paskaičiavimo reikia. Tai va, aš suprantu, Kaurimos, ką sakai, bet nu, man taip labai, labai negerai, kada mes kartais tą priešą tokį įsivaizduojame efemerinį, priešas, Rusija, žinai, ir tada toks įgaunas, nu tada nėra konkrečių veiksmų. Tai va šiuo atveju sakom, jeigu mes norim, kai jisai sustotų ir jisai puls tokiom pajėgume, tai mums reikia tokių pajėgumų, kad jį sustabdyti. Žinai, mes įmam prielaidą ir kariuomenė kuo puikia, tai kad kariuomenė, jeigu neturi faktų, ima prielaidas ir važiuosi prielaidom į priekį. Tai va čia būtų tos tokios sąveika. Dabar ta sąveika, tai mūšis, taip jau skirstumas, jau bent ir seniau buvo skirstumas, tai deep, close ir rear, žinai, tos mūšio tokios erdvės. Tai tu, generolas Gronskis, 28 divizijos vadas, sako, žinai, vat kaip aš sako, kaip divizijos vadas įsivaizduoja savo darbą. Tai mano darbas sukariauti tą deep, nežinau, koks lietuviškas tas terminas, tą tik gilų mūšį turbūt būtų. Taip, kad kada jau brigados mano prieina, ten jau tik tai guli tik tai sužeistieji ir rūksta dūmai ir visas jau sukariautas karas. Tai aš galvoju, kad tas poveikio priemonės vat, Lietuvos kariuomenės ir Lietuvos valstybės, jos yra siekiančios, nu, jau dabar siekiančios vien artilerijom sistemą mes siekiam, nu, 40 su specialiais amunicija ir toliau, jeigu mes įsigysim amlaresų, jeigu mes įsigysim dar galingesnių priemonių, mes ir su savo žvalgybinėm grupėm ir savo savanoriais ir šauliais ir mes siekiam visą teritoriją iš esmės. Tai va čia tas mūšis, kuris vyksta
per keliasdešimt, kelišimtus ar net kelišimtus kilometrų gylį. Ir, ir vėlgi, ta mūšis susideda iš keletų susidūrimų. Tai tie susidūrimai gali vykti kažkur tai fronto linijai, bet gali vykti dar kažkur irgi krūvo susidūrimų, kurie bendrai paaišo bendrą paveikslą. Tai, tai va, ta sąveika, nežinau, ar bet aš sakyčiau, kad taip, tai pirmiausia, nu, informacijos, bet tuo pačiu ir poveikis, kinetinis poveikis ir sukūrimas sąlygų priešo nu, sunaikinimui arba su nugalėjimui. Jūs užsiminėt vat, apie Rusijos federacijos ginkluotosios pajėgas. Ir galbūt jūs žinote ir galite pasidaryti, kokios yra jų standartinės procedūros, kovojant su pasipriešinimu už tos kontakto linijos, kai jau jie pereina. Nu, doktrinas, galbūt istoriškai. Aš dabar kurs laikas jau truputį esu atitolęs nuo tų reikalų ir gali mano būti truputį duomenis pasenę, bet Rusijos federacija iš dar iš sovietinių laikų tokie išsiugdė labai tokie sisteminį požiūrį į tą tokį kariavimą ir ypač kešim nuo 42 metų prasidėjusios operacijos, mano manimu, tai vat, ko aš galvoju, ne visada yra taip jau aiškiai išbrėžta vakarietiškai doktrinai, tai mes turim mechanizuotus vienetus, nu, be abejonės pačiu pradžia, tai mes prasidedam su kažkokiam informaciniu palaikymu ir dominavimu informaciniai erdvėjai, po to mes kalbam apie dominavimą SEAT, Suppression Enemy Air Defense, ir iškovojimą dominavimą oro erdvėje. Ir tada mes turim smūgius mechanizuotais vienetais, kuriame, sakykime, mes turim tokį paketą kaip tankai, pėstininkų kovos mašinos ir atakos sraigtasparnių artilerijos, kurių tikslas yra pralaužti, užimti svarbius objektus ir judėti į gilumą. Sekančiame šalone mes turim nacionalinės, vadinamas senesnį nutrinį vaiską, šiuo atveju nacionalinės gvardijos dalinius, kurių darbas yra daryti vadinamą začistką. Začistką tai reiškia eiti sekti paskui puolančius mechanizuotus vienetus, juos užimus, identifikuoti potencialius pasipriešinimo kovotojus, juos sulaikyti, pristatyti filtracijos punktą ir tenai Federalinės saugumo tarnybos kontražvalgybos karininkų darbas yra juos apklausti, išaiškinti ir neutralizuoti. Formos gali būti labai įvairios. Tai buvo labai plačiai naudojama Čečėnė, ta sisteminis. Aišku, ta sisteminis požiūris mūsų kaimynai Rusijai garsėta tokiu žodžiu, turi tokį žodį razgildeistvą. Labai dažnai kaip rusiškam pragarė viskas, tai malkų netvežė, tai velniai girdė. Tai ne visada viskas taip jau gražiai ten veikia, bet ta sisteminis požiūris toks egzistuoja. Tai dabar Ką paprastai Rusijos federacijos pajėgos daro, tai jeigu žiūrėsim į Lovaisko ir Debalcevo operacijas, tai ten nu, mes turėjom tokias kuopo dydžio smogiamasias grupės, tai yra pėstininkų kovos mašinos su dviem, trim tankais, remiami artilerijos, kurios nu, tiesiog smogdavo ir pramuždavo į tam tikrą vietą tai, ir žimdavo kažkokį tai svarbų objektą arba sunaikindavo ukrainiečių pajėgas. Tai Lovaisko susidūrime mes turėjom berods 4 įvestas bataliono taktinės grupės, kurios buvo sudarytos iš kuopos taktinių grupių ir jos uždarė į Lovaiskio Debalcevo per kirtimą. Aš dabar neatsimenu, kiek ten skaičius mes turėjom, bet kiek tikrai buvo panaudota, bet ten irgi buvo mechanizuotų vienetų tie smūgiai. Aš manau, kad ir dabar susidursim su to labai panašiu principu, o iš paskos be bejonės eis Rosgvardija, kuri užtikrins, kad tie potencialūs kovotojai būtų kiek galima anksčiau identifikuojami ir naikinami, arba neutralizuojami. Aurimai, ką tu papildysi gal kažkuo Rusų federacijos? Taip. Vėlgi, nepaslaptis turbūt, kad mes mūsų Lietuvos kariuomenės nariai esam visi jau senai identifikuoti ir turim taikinius pas save ant kaktų nuo seno. Tuo labiau, ką turim šiais laikais, turim informacinės technologijas. Mūsų pasai, kaip minėjau, ar ne, automobilių registracijos duomenys pagal numerius, nuskenavus gali važiuojant policijos pareigūnams nereikia tavęs sustabdyti, kad žinotų, kam kieno tas automobilis,
kur registruotas, turim duombazės pas mus, kur mūsų visų registracijos duomenys jau yra sudėti, nekilnojamas turtas užregistruotas ir visa kita. Tai šitas dalykas, kaip sakoma, veikia okupacijos atveju ir iškiai ne mūsų naudai. Logiška naikinti viską tada, jeigu jau prasidėjo. Čia sunku pasakyti. Vėlgi, tai būtų, ar jie potencialus agresorius sugebėtų taip greitai perimti tas duomenų bazes, čia turbūt atskiras klausimas ilga diskusija, reikia gerų specialistų, kaip jie panaudos greitai taip prieš mus. Kita vertus, technologijos vėlgi šiais laikais negalim lyginti karo po karo, su šiais laikais žmonės iš esmės tie patys, bet technologijos yra jau kitos. Nesu, vėlgi, okupantas nori užimti teritoriją, ją kontroliuoti ir iš esmės paverkti savo naudai, kad būtų darbas atliekamas, renkami mokesčiai ir kuriama nauda tai okupaciniai valstybė. Vėlgi, ar šiuometinė mūsų Lietuvos valstybė okupavus, okupantas labai greitai sugebėtų perimti visų vyriausybės funkcijų užtikrinimą, turiuomenį telekomunikacijų tinklai, vandens tiekimas, geležinkelis ir visi kiti dalykai. Grįžtant prie Rosgvardijos reikalų, kaip greitai sugebėtų išfiltruoti visą tą likusią populiaciją, jeigu mus kariškius ir greičiau sugebėtų identifikuoti, naudoti tikslinį, kaip sakoma, taikymą, mūsų persiekimą ten per šeimos narius ar kaip, aš šito negaliu atsakyti. Bet bus didelė dalis likusios populiacijos, kurie bus reikalingi, kad vykdytų tuos savo kasdienius darbus ir visų tų kovų, kaip sakoma, military age male ar men, tikrai negalės suvaryti į kažkokias koncentracijos stovyklas, filtravimo. Miestuose galbūt tai galės padaryti greičiau, bet periferijoje vis viena bus tų tarpų, kur žmonės kažkurį laiką galės veikti. Ir vėlgi, tinkamai iš anksto pasiruošus ginklus slaptavietėse, 4 žmonių grupės teoriškai galėtų, jeigu 16 gali trauktis nuo kuopos, tai 4 asmenų grupė ginkluota pistoletais, automatiniais šautuvais nuo skyriaus dydžio padalinio gali tikrai pakankamai nesudėtingai atsitraukti. Tuo labiau, kad galim daugelis iš mūsų namuose turim stebėjimo kameras aplinkui, kurias galim panaudoti vidui namo. Įsivaizduot, kaip mūsų partizanai sėdėdavo bunkerį ir nematydavo, neturėdavo perimetro. Šitam perimetrui dabar aplink save pasidaryti stebėjimo tą early warningui, prie tiemo kelius gali išsistatyti stebėjimo kameras, kol turėsi elektrą, tu iš esmės, kol tai nebus užžeminta, užtrikdyta, tu galėsi matyti. Ir 4, tarkim, galėtum drąsiai vienu ar kitu kryptim, jeigu nebus kažkokio kordono, būsi nusimatęs atsitraukimo kelius, gali judėti tam tikrą atvejį ir sukelti tikrai nemažai galvos skausmo galimam tam antram ešalonui Rosgvardijos. Tai ačiū labai gerbimieji už šitą pokalbį, tikrai buvo įdomu, palėtėm labai daug temų, labai ilgas, manau, gavosi, bet tikrai įdomus. Ačiū Eugenijau jums, ačiū Aurimai ir gerbiami žiūrovai, susimatysime kitose podcastuose, spauskite patinka, dalinkite su ginklo broliais ir prenumeruokite mus. Viso geriausio.